Tam ryštumeisi dėl žmogaus, kuriam esi skolingas savo gyvybę. Listen, you're gonna be alone. You gotta adapt. I am gonna have to get him out myself. Kino genijus Gajus Ričis pristato įtemptą veiksmo trilerį apie nenugalimą ginklo brolystę. Tvirtas užnugaris. You think I have a choice? There is no choice. Delfi premjera. Pamatyk pirmas balandžio 27 dieną visuose Forum Cinemas.